Sveikučiai. Sveiki visi. Ačiū, kad užsukote į mano kanalą. Ir štai šiandien pas jūs atkeliauju su savo naujuoju 14 savaičių, kaip sakant, update'u. Net nežinau, kaip pavadinti, tiesiog šiandien man yra 14 savaičių, kai aš laukiuosi vaikelio. Ir tačiau noriu pasakyti, kad tikriausiai video įdėsiu rytoj, kai jau bus man 14 savaičių ir viena diena. Taigi, na bet vis dėlto tai yra 14 savaitė. Na ką, ir noriu tiesiog pradėti čia, kaip visada, aš vis užsirašiau kai ką, iš vis šiandien nedaug užsirašiau, bet vis dėl to, kad nepamirščiau paminėti tą, ką aš noriu, kaip sakant, paminėti. Na ką, pirmiausiai norėčiau pakalbėti apie savo sveikatą, kokia jinai buvo šią savaitę. Šią savaitę atsirado man, kaip sakant, naujų tokių potyrių su savo oda. Šiaip aš turiu mišrią odą, visai neproblematišką, niekada man nėra, kad mišri, tai pavyzdžiui, sausa būtų kažkur, niekada nebuvo, visada tokia kaip mišri, kaip normali, tiek aš sakau, kad mišri dėl to, kad inkštirų man, va, pavyzdžiui, būna, kad toj, ant nosės ir ant barzdos, kaip sakant, ant smakro. Na, inkštirių, kur tokia šiek tiek odelė būna riebesnė tose vietose. O ant skruostom būna normali oda. Tačiau, dabar pasidarė viskas kažkaip, nežinau, išsausėja man čia, šiandien baisiai buvo iš viso. Jau prieš keletą dienų pastebėjau, kad mano veido oda, nežinau, tiesiog pasidarė tokio sausa, labai dirgli ir tokiais sausais plėmukais, o čia prie akies, o čia kartais išmeta, kai tepu, pavyzdžiui, konsilerį vadinamą, tai labai iškart pradeda matytis kokią dėmelę, nežinau, ar jūs dabar matysite, bet dabar kažkaip ant vakaro kaip tyčia pagerėjo. Nu, nei raudonumų neliko. Nu, makijažas dar, žinoma, daug uždengė. Šiandien čia ir čia raudona buvo. Ir tokie plėmai čia. Taip pat jaučiu dabar, man atrodo, dar. Nu, nežinau, ir ant kaklo. Ir ant krūtinė čia buvo spogais išmetę tokiais raudonais. Bet pasitepiau nuo spogelių kremuko ir iš tikrųjų praėjo, man kitą dieną ant ryto nebebuvo. Nu tai, nežinau, iš tikrųjų labai greitai praėjo, dėl to aš džiaugiuosi. Ir tiesa, ant kaktos man pilna spogų, čia va dar yra čia toksai, čia, paskui čia, man šiaip nebūna nei vieno, bet atsiranda tokie ir viduje. Nei geltona, nei skystis, tokie, nesuprantu, tokie keisti spogai, atrodo, nei alergiška niekam nesu, bet tai manau, kad tai, aš įtariu, kad tai yra tikrai nuo neštumo. Kai laukiausi Ugniaus, mano oda buvo ideali. Nors aš buvau 17 metų paauglė, kur tikrai man buvo hormonai ir taip toliau, ir aš neturėjau jokių spogų. Ir kai buvau neštumo metu, iš viso oda buvo skaisti. O dabar tiesiog baisu. Įtariu, kad turėsiu mergaitę. Sako, mergaitės atima iš mamos grožį. Tikrai, šiandien tokia baisi buvau, galvoju, jezu, tikrai visą grožį iš manęs atims. Na, vienu žodžiu. Ką toliau noriu paminėti? Veido plaukotumas ir šiaip kūno plaukotumas. Apie plaukotumą, ką pastebėjau, kad ir man ant veido padidėjo plaukotumas šitose vietose, va. Čia prie ausų. Ir čia tokie balti pukeliai, nežinau, ar jūs matysit, va, dabar va, paėmiau, va, už jų pačiupau, tokie plaukiukai, va, dabar matot, kaip pačiupau, jų nesimato, bet jie yra, ir, pažiūrėjau, prieš saulę, kai diena būna, prieš saulę, aš juos matau, ir tai tokie švelnučiai, tokie, anksčiau lygtais nepastebėdavau, aišku, kažkiek yra tų plaukelių ant veido, bet dabar kažkaip labiau pastebiu aš juos, gal čia netyčia pastebėjau, bet na, nežinau, bet tikrai, manau, jų padaugėjo, aš taip manau, nes tikrai yra tose vietose, jų padaugėjo. Toliau, kur dar padaugėjo plaukelių, tai ant mano pilvuko. Ant mano pilvo, na, dabar nerodysiu galbūt, bet ant mano pilvo pilna šviesių plaukelių taip pat. Na, tokie, nežinau, tikrai daug jų padaugėjo, jau sugalvoju, apželsiu, iš čia kaip vilkas koks. Šiandien dar taip pagalvoju, šakės galvoju, tikrai apželčiu koks, kaip koks vilkas su tais plaukais. Na, nežinau. Na, žodžiu, jokai, jokais. Aišku,
nieko čia baisaus, aš kažkaip ir neskaičiau apie tą plaukuotumą nieko, bet aš manau, kad čia normalu, aš nežinau, gal man čia vienai tik tais taip nenormali kažkokia gal esu. Na bet vienu žodžiu, aš tiesiog sakau, kokie pas mane potyriai ir yra kas yra, tiesiog sakau, pastebėjau padidėjusiu plaukuotumą ir ant pilvuko taip pat. Na va. Toliau dar paskutinį tokį sveikatos dalyką, kuris liečia tik tais moteris, nežinau, kas iš vyrų klausotės, na, bet čia normalus dalykas, kaip sakant, kiekvienos moteris, kaip sakant, taip patiria ir daugiau ar mažiau per savo gyvenimą, ta prasme, manau, kad čia yra dažnas reiškinys, aš kalbu apie išskiras, apie moteriškas išskiras iš tam tikros vietos ir jau iš tikrųjų, nuo pat neštumo pradžios, man jos, nuo pirmo mėnesio, man atrodo, jos man pasidarė, pagausėjo, kaip sakant. Gana gausios, aš ir skaičiau. Vieni sako, kad reikia, ta prasme, įklotus nieko tokio naudoti, tos kasdieninius plonus. Kiti sako, kad tai yra blogai, vienu žodžiu, gal, nežinau, ar infekcijai galbūt, tai ta prasme, padeda sukelti infekcijas. Tai nežinau, tai vieną dieną nenaudoju, kitą dieną naudoju tos paketukus, mažiukus, tai... Bet iš tikrųjų, tai iš pradžių tai iš viso, aš kaip jūs, kur iš viso anksčiau net nepastebėdavau, kaip ir nebūdavo man jų. O dabar pilna, tiesiog vos nebėga, galim sakyti. Na, bėg nebėga, bet tikrai jų daug. Tikrai jų daug. Oh, tai va, tokios va tokelės. Na ką, užteks apie... tas išskiras ir berimus veido ir tos plaukuotumus. Pašnekėkime apie maistą. Na, kaip praeitą savaitę sakiau, kad man norisi labai ledų. O dabar aš negaliu. Aš šią per savaitę, kaip dabar, per šią savaitę, aš per šią savaitę įsidėjau du kartus ledų. Ne dėl to, kad aš norėjau, o todėl, kad aš tiesiog buvau pratus jų įsidėti ir galvoju, o paragausiu, gal aš norėsiu. Va kažkoks tokio, nežinau, kodėl aš jau įsidėjau. Ir aš nesuvalgiau. Atsinešiau kambarį, kaip visada, ir pakabinau kelis šaukštelius ir palikau. Tiesiog nebetraukė manęs ant ledų, tačiau, žinot, ant ko manęs traukė? Ant jogurtų. Tai aš dėl to šiandien iš tikrųjų ir įsidėjau ledų, nes jogurtų nebeturėjau. Ir žiūriu, ką čia dar galvau, gal jogurtą pakeis man ledas. Bet ne, mane tas skonis, man viskas, man galbūt per daug jau saldu, aš kažkaip... Man jogurtas turi šiek tiek ne kaip rūkštelės, o nežinau, konsistencija man patinka jogurto, bet taip pat valgau jogurtus ir veganiškus, ir su karvės pienu. Kaip kada, kokią aš užsimanysiu. Iš tikrųjų, tai va. Nors šiaip, visi galima sakyti, man patinka skoniai. Ir neturiu kažkokio būtent skonio. Ir braškiniai, ir vyšniniai, ir vienu žodžiu, uoginiai, visokių uogų, ir mango. Įvairūs jogurtai, labai ant jogurtų pasinešiau, nežinau, aš jau dabar galvoju, va, pabaigsiu video ir eisiu jogurtą pasimti. Žiauriai. Nu, norėčiau aš užsimanyti kokių špinatų, arba kad ant mandarinų pasinešiu, ta prasme ant vaisių, ką pasinešiu, tai bent sveikatai būtų gerai ir na, super būtų ir vitaminų dar plus priedo būtų, na, nežinau. Ir gal svorio tiek daug nepriaugčiau, nes aš tiesa, juk priaugau 3,5 kg. Na, 3,5 kg priaugau per 3,5 mėnesio. Nu, jėzau, tai kaip po kilogramą per mėnesį. Žinau, kad aš priaugau per daug. Nežinau, gal čia normalu, bet kažkaip, aš nežinau, norėčiau sukūsti iš tikrųjų, bet, kai esu, kaip sakant, su padėtimi, tai iš tikrųjų vaikelio sveikata įmona pirmiausia. Aišku, priaugti svorio tai nėra gerai ir vaikeliui, jeigu per daug priaugti, ten kokie 30-40 kg, tai nėra gerai, aš manau. Bet žiūrėsim, kaip bus toliau, stengsiu maitinti sveikai, vakarą nepersivalgyti ir, na, žiūrėsim, kaip čia bus. Toliau, apie maistą pasakiau, apie svorį pasakiau, nėra daugiau čia ką jums ir papasakoti. A, tiesa, apie judesius dar judesių nejaučiu dar, nors ir būtų dar anksti. Manau, taip, tai dar anksti būtų judesius. Nors, sako, su antru vaikučiu moteris greičiau viską pajaučia. Ir judesius, ir daugiau jaučia, kaip gimda auga. Na, vien žodžiu,
daugiau jutimo būna, jautresnė, kaip sakant, visi organai, ta gimda jautresnė ir panašiai, visi jutikliai. Tai va, ne, bet, kaip sakiau, judesių dar nejaučiu ir tiesa, man jau pas daktarą antradienį, kas šiandien ketvirtadienis, tai va, penktadienį jūs matysite šį video, tai va, dar šeštadienis, sekmadienis, pirmadienis, 3-4 dienos ir aš pas daktariuką lėksiu. Kaip laukiu, nesivaizduoja, kaip noriu pamatyti, kiek paaugo, palyginti tos paveikslėlius, kaip sakant, tos kur duos. Ir jeigu pasakys, kas, ar mergaitė, ar berniukas. Šiaip aš kaip mama, jeigu aš gerai nujaučiu, tai bus mergaitė. Nesakau, odos berimai visokie ir šiaip, aš noriu mergaitės ir bus mergaitė. Ir aš nujaučiu, kad bus mergaitė. Aš savo vaikų tėvelį jau sakiau senai, sakau, bus mergaitė, jau už pirmo mėnesio bus mergaitė. Jis man sako, tu sakai, kad bus mergaitė dėl to, kad tu nori mergaitės. Tada aš pradėjau galvoti, gal tikrai aš sakau, pavyzdžiui, kad bus mergaitė, todėl, kad aš noriu. Ir aš ne, ir ta prasme net negalvoju, ką aš iš tikrųjų jaučiu, nes kaip būna mamos jaučia. Bet aš po to ir taip galvoju, nu ne, nu bus mergaitė. Ir viskas, na nežinau, iš tikrųjų, aš tiesiai šviesiai sakau, kad aš nežinau, kas bus iš 100%. Bet aš kaip mama naučiu, kad bus mergaitė. Ir aš sakau, jeigu nebus bus berniukas, reiškia viskas, manim nepasitikėkit, mano šeštas pojūtis labai blogas. Viskas, jokių šeštų pojūčių nebegaliu turėti gyvenime. Nes, nu kaip, aš nujaučiu, kad bus mergaitė, o jeigu bus berniukas, reiškia, aš tikrai labai blogai nujaučiu. Tai va. Tai va, tokie dalykai, va. Na ką, ir norėčiau jums parodyti, ką aš esu nupirkusi iki va šios 14 savaitės būsimam vaikeliui, turiu keletą dalykų. Tai čia, nežinau, žinoma, dar anksti keletą, ta prasme, žinoma, dar anksti pirkti ten drabužėlius ir visą kitą galvų dar anksti, bet vis dėlto kai ką aš jau turiu nupirkusi. Čia yra tokios firmos Avent tūtės, kaip soskutės tokios, su kažkokiu įdėkliuku čia viduje. Na, nežinau, čia kažkas dar užsideda vienu žodžiu. Rūžava, tokia šviesiai rūžava ir geltona. Tokios kaip permatomos abidvi nuo gimimo iki 6 mėnesių. Taip pats tas. Nu. Kaip čia rašo. O orthodontic and soft silikon teeth. Na, vienu žodžiu, silikoninė, ortodontinė kažkokia sauskutė. Tai va, dvi. Ir daugiau man nereikia. Man užteks tų dviejų. Nežadu pirkti 10 sauskučių, va, dviejų užteks tikrai iki pusės metų. Na, nebent pamesim. Žinot, kaip vaikai išspjauna, tuoj nukrenta kažkur, išpasimeta. Tai va. Todėl, ką dar noriu parodyti? Kiški. Aš kiškutį šitą įdėjau į maišelį, nes nenoriu, kai jisai susi... Ir dabar netrišiu iš tikrųjų. Na, gal matysit. Na, jis nenoriu, kai jis pristrauktų dulkių, nes paskui vaikučiui duosiu. Čia jis toksai su šviesiai ružavo mausytėm tokiom. Tokia šypsenėlė, vat. Perūsą turi. Per šoną, kaip sakant. Nosytė rožinė. Va, kaspinėlis žalias ant kakliuko. Ir kojytės tokios, va. Mielas, nu nežinau, toksai mielas. Mielas kiškutis toksai. Gal iš maišelio dabar nelabai ir matosi tas grožis, bet toksai švelnių pastelinių spalvų. Toksai, nežinau, fainutis. Aš pamačiau jį, kur čia parduotuvėje labai užsimaniau iš tikrųjų nusipirkti. Tai, nežinau, labai fainas. Toliau, dėkiu, kad turiu nupirkusi toksai fainutis iš tikrųjų tokiais rubuliukais, burbuliukais. Kur pirkau iš Aldžio, man atrodo. Taip, tai čia ir kiškį, ir šį dėkiuką pirkau iš Aldžio. Tokia, šita pusė tokia lygi, švelni. Kaip sakant, ta pusė tokie burbuliukai. Ėmiau tokią spalvytę žalę, kuri tiktų mergaitė ir berniukui. Tokia faina spalvytė, manau, kad super. Toliau taip pat iš Aldžio pirkau nuo gimimo iki 3 mėnesių tokius, kaip sakant, šliauštinukus tokio tipo, va. Bet tokios spalvos, tokie balti, pilki, baltą su pilku, po to pilka. Na, iš tikrųjų ir mergaitė čia tiks vat miegoti pižamytė, kaip sakant, ir berniukui. Greitai išauks, galbūt labiau tokios spalvos ir berniukui, tik tu ne mergaitė. Bet, žinote, kaip mažiai tai atpila, tai ką, vis tiek keisti reikia dažnai drabužėlius. Tai iš tikrųjų, kas čia trys poros, čia
netruks susinešioti ir iš tikrųjų netruks išaukti, aš manau. Tai va. Ir dar prie šito viso, dar taip pat nuo gimimo iki 3 mėnesių, tokie kaip body suits. Na, kur kartu eina, kaip sakant, irgi tokie. Tai galima šitą papačią, šitą ant viršaus ir prašau vaikiu, kad gali eiti mėgoti. Va, čia irgi tokie balti. Ten tai kažkoks paveiksliukas, kas čia žvaigždė, ar kas čia yra. Na, ne viniosiu dabar, nemanau, kad tai yra reikalo dabar čia viniosiu, tiesiog. Va, toksai tie body suits ir kaip sakant, pižamytės. Šitas buvo mano pats pirmasis pirkinys. Kai aš sužinau, kad laukiausi, gal man buvo, gal tik 1,5 mėnesio tiesilaukiau. Ir iš tikrųjų nupirkau, kaip sakiau, nežinau kas kaip nežinau, kaip sakant, ką aš turėsiu, mergytę ar berniuką, bet vat, nupirkau tokį, kaip sakant, kas tiktų abiejoms lytims. Čia viskas toksai, kaip sakant, komplektėlis, kur yra taip pat tas va body suit, kaip sakant, tas visas toksai. Po apačią apsimauti, po to pirštinytės yra dvi. Kitoj pusėj čia yra va kepurytė. Tiesa, aš jį pirkau, nes jis buvo ant nuolaidos. Jis šiaip būtų kainavęs 15 eurų, o aš mokėjau 7 eurus. Tai galvoju, super reikia nupirkti, nes po to vis tiek reikės mokėti tada pilną kainą. O čia pusė kainos, tai labai gerai. Tai kaip sakiau, šitas va čia yra, po to yra šliauštinukai su tokiais. Kas čia yra? Žirafa ir beždžionėlė, man atrodo. Ar viščiukas? Viščiukas, beždžionėlė. Po šito yra, ai va, iš tos pusės, dar seilinukas ir dar, kaip sakant, švarkelis toksai ir kelnytės. Na, iš tikrųjų, tikrai neblogas kostimėlis, kaip už 7 eurus, tikrai visko daug. Ir pirštinytės, ir kelnytės, ir viskas, vienu žodžiu, ir pižamytė. Tokių, kaip sakant, čia ir geldyje buvo, tokių kaip merliukų, nežinau, užsimaniau nupirkti tokie merliukai. Čia va tokių spalvų irgi pirkau žalę, geltoną ir baltą čia su tokiu kirminėliu išsiuvinėtų. Nežinau, vis tiek reikės tų merliukų ar pavalyti ką, ar taip, vaikučiai, nu, vien žodžiu, tikrai jų reikia prireiks. 3 nusipirkau, pradžiai užteks, na, o po to bus matyti. Toliau, kas dar? Iš drabužėlių. Kas yra tik tais mergaitai, tai turiu nuo gimimo iki 3 mėnesių vaikiškos kelnytės. Matote, yra šviesiai raužavos ir pilkos su kiškučiais. Nu, ir yra nuo gimimo iki 3 mėnesių. Taip pat pirkau iš Aldžio, nes kažkaip pamačiau jos, man taip patiko, nežinau, tokios fainutės, iš tikrųjų ir nebrangios. Galvoju, ai, reikėtų nupirkti, nes galvoju, bus mergaitė. Ir toliau, paskutinį, kaip sakant, pirkinukas savo vaikiukui, tai jums noriu parodyti, kad nusipirkau nešyklę. Taip pat pirkau iš Aldžio, nauja nešyklytė tokia, man nežinau, atrodė visai nieko, tai visai taip profesionaliai, visai kokybiškai atrodė, kaip čia. Na, čia 3 viename rašo, čia kaip nešiojo vaikiuką, čia kaip dar gali nešti, kaip čia iš nugarytės atrodo. Taip, ai, čia va taip iš nugaros dar gali nešti iš priekių ir taip į priekį apsukti vaiką. Na, visai fainas. Čia parodyta, kokie jinai čia bus, tokia juoda, paprasta. Na, svarbu, kad man būtų patogu vaikutį nešioti ir kad vaikučiai būtų patogu joje, kaip sakant, sėdėti ir prie manęs glaustis. Tai va, aš manau toksai ir taip. Ir čia skaitosi, kad yra nuo gimimo. Rašo, tai va. Tikiuosi, kad tiks ir patiks man šitas. Dar net nebuvau išardžiusi ir dabar dar net neardysiu. Tai va, tokie tie mano pirkinukai. Kūdikėliui, jų yra nedaug, bet vis šistas. Kai sužinosiu, ką tiksliai turėsiu, tada ir pirksiu, galvoju, daugiau jau. O iš daiktų, draugė atidavė vežimuką, dar ten vonelę, vienu žodžiu, dar ten įvairiausių dalykų. Turiu pasidėjusi aš tos visus daiktus. Kada bus čia šiltos dienos dar, reikės vasarą išsiplauti vežimuką, vat galbūt tada aš jums parodysiu tos daiktus visus, aš vis jos reikės man išdezinfekuoti, išplauti ir po to vėl padėti gražiai maišus. Bet, ką prasme, kad paruošti vaikeliui tuos visus dalykus, aš nes jeigu man duot vonelę padovanoju, aš tikrai nematau reikalo pirkti dar vienos naujos vonelės. Na, tik nežinau kaip su vežimu. Vežimuką padovanoju, bet nėra ten lopšio.
O aš kažkaip labai noriu lopšio. Aš nežinau, man lopšelis, noriu eiti su vežimuku, kad būtų lopšys. Tai nežinau. Labai noriu lopšio, tai vis galvau, galvau, čia žiūrėjau padėvėtus, ta prasme, iš dandylo čia ką pirkti. Bet, na, pasikalbėjau su mama, mama kažką taip užsiėmė, sako, nepirks, sako, gal aš padovanosiu, atseit močiutė gal padovanos, na, bus matyti, gal močiutė ir padovanos. Na ką, dar norėjau pakalbėti apie vitaminus su jumis. Kokius aš vitaminus geriu? O tai būtų prenatal nutrients. Kurie beje yra veganiški. Čia 120 tablečių, pirkau iš sveikos parduotuvės ir va štai rašo suitable for vegan. Taip mato 120 tablečių. Tai čia 2 mėnesiam. Aš jau geriu, kaip sakant, tikrai mėnesį laiko. Na, čia liko gal 3 savaitė man. Gal liko. Bus matyt jau. Jau vėl reikės pirkti ir iš tikrųjų man jie patiko. Ir jeigu dar bus jų, aš juos dar pirksiu. Labai džiaugiuosi, kad jie veganiški, nėra jokių nesąmonių pridėta. Ir iš tikrųjų vitaminų gan daug. Labai daug nuo pačia. Čiu. Gan daug. Nors esu skaičiusi, kad kitom moterims nepatinka naudoti vitaminų, kur vienoje kapsulėje yra daug vitaminų. Kadangi galbūt organizmas negali jų patiek pasisavinti. Bet, nežinau, aš nenoriu gerti irgi kiekvieno vitamino po atskirą tabletę. Pavyzdžiui, kiek man reikėtų čia vitaminų mineralų išgerti, tai aš čia gaučiau gerti, ką, 30 tablečių per dieną vis po vieną. Irgi nesąmonė kažkaip jau gautųsi. Tai, na, daug kas geria tokius ir iš tikrųjų su ugniu geriau vieną per dieną, kaip sakant, net, dabar neatsimenu 16 metų atgal Lietuvoje kokius geriau, bet tikrai geriau neščiosiams. Ir viskas buvo gerai, užteko vitaminų ir viską. Ir dabar geriu. Tiesa, jie yra pagaminti Amerikoje ir jų reikia gerti po 2 per dieną. Pavyzdžiui, per pietus arba pusryčių vieną ir po pietų vieną. Kad tik pasidalintų, matyt, taip yra geriau, kad tiesiog kaip prašo 2 kartus per dieną po vieną. Toliau. Dar vis nusipirkau, kaip sakiau, papildomo kalcio. Kai man dantys pasidarė gana jautrus, tai aš nusprendžiau nusipirkti kalcio. O šiame kalcije taip pat yra ir šioje kalcijų tabletėje yra vitaminas A, B, C, D, E ir Ironas. Ironas tai turi būti geležis būtų lietuviškai. Tai va, čia tokia firma Sona, Calcium Complete. Tiesa, jie kainavo man 8 eurai, o tiesa, šitie kainavo, dabar neatsimenu, bet kažkur 20 eurų. Iš tikrųjų, kaip 2 mėnesiam 20 eurų, tai tikrai ne maža kaina ir geri vitaminai. Super, sakau, dar bus tikrai jos pirksiu. O kas liečia šį kalcį? Čia rašo, kiek čia tų miligramų yra, vienoje tabletėje 500 miligramų. Ir čia rašo, kiek to vitamino B 1 miligramas, vitamino A, vienu žodžiu. Aš jo negeriu kiekvieną dieną, nes bijau, kad bus per daug, nes šiame yra viso šito, kas yra čia. Tačiau kaip vaikelis dabar auga, jam reikia kalcio, kaulai stiprėja ir man pačiai reikia kalcio to. Galbūt aš tiek nesuvalgau, ta prasme, nors ir valgau jogurtus, bet tai nereiškia, kad organizmas pasisavina, nes tai yra karvės pienas. Ir iš karvės pieno, kaip žinoma, nelabai ką ir pasisavina organizmas, tai nusprendžiau, kaip sakau, gerti šį kalcį. Ir geriu jį kas 2 dieną po 1 tabletę. Šiandien geriu. Ar negeriu? Daugiau neatsimenu. Man atrodo, geriu aš šiandien ryte. Tai va, rytoj negersiu, po to poryt gersiu. Tai va, taip va. Čia 60 tablečių. O ja, tau, tai. Kvapas. Visai neblogas. Tai 60 tablečių, tai man iš tikrųjų užteks. Jeigu aš kas 2 dieną geriu, tai man užteks čia, ja, tau. 4 mėnesiam. Vos neįti gimdymo galui turbūt užteks šakės. Ne, vienu žodžiu, žiūrėsim, gal po to ir nebereikės. Per 2-3 trimestrą, va, kiek pagersiu turbūt tą kalcį ir po to nebegersiu. Va, brangiai, nežinau, kiek čia laiko su jumis šneku jau. Tikiuosi, pasakiau, manau, viską, ką norėjau pasakyti. Ačiū, kad žiūrėjote, brangieji, ir linkiu jums gero ryto, geros dienos ir gero vakaro. Ir likite sveiki. Ate.